Dienos klausimas. Sveiki, gyvi. Čia tikrai dienos klausimas. Prie mikrofono Aurimas Perednis. 13 valandų ir beveik 7 minutės Lietuvoje. Daug aistrų kelia siūlymas, kuris nėra, tiesą sakant, labai naujas, netikėtas, problema sena ir turbūt vis aštrėjanti, kad valstybės lėšomis rezidentūros studijas baigę medikai turėtų 4 metus atidirbti Lietuvoje viešosios medicinos įstaigose. Paskelbta, kad tokias pataisas pateikė Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininkas Antanas Matulas bei kiti šio komiteto nariai iš skirtingų frakcijų. Pasak Matulo, Seimo analitikų pateiktais duomenimis panaši tvarka galioja 3 ES šalyse – Graikijoje, Vengrijoje ir Latvijoje. Na ir reakcijos beveik iš visur gana priešiškos, antagonistinės. Jaunieji gydytojai tam prieštarauja, vadina ėjimu prievartos ir paliepimų keliu, nepritarė ir liberalus koalicijos partneriai, kurių atstovai tai vadina grįžimu į sovietmetį. Na, tačiau, kaip minėjau, problema egzistuoja ir problema aktuali, regionams trūksta ne tik gydytojų, bet ir mokytojų. Ir aišku, dar kai kurie ir mūsų klausytojai kelia tą problemą, gana aštriai, kaipgi taip gaunasi, kad Lietuva išmoko gydytoją ilgus metus, investuoja, o jis paskui išvažiuoja į užsienį dirbti, bet aišku, konstitucinė žmogaus laisvė ir niekas tos laisvės suvaržyti negali. Ką daryti? Kaip spręsti medikų trūkumo regionuose problemą? Apie tai kalbėsime pirmoje laidos dalyje, na, o po 14 valandos žinių, na, apie tai, kad čia vieši Vilniuje, Lietuva vieši gausi Taivano verslininkų delegacija, tiesa be jų užsienio reikalų ministro, tai irgi įdomus faktas ir signalas, daugiausiai verslo, kaip minėjau, žmonių per 60, kokia konkreti nauda Lietuvos verslui iš šito vizito, ar Lietuva gerai daro, kad degina politinius tiltus su Kinija, daug kitų klausimų po 14 valandos žinių. 2-4-3-1-4-3-1 studijos telefonas tiems, kas norėtų prie mūsų prisijungti, žinių radio programėlė, balsavimas vyksta, žodžiu, visos galimybės jums įsijungti į mūsų diskusijas yra atviros. Miglė Gedminė, Jaunųjų gydytojų asociacijos komunikacijos koordinatorė ir Vilniaus universiteto gydytojo rezidentė. Miglė, sveiki. Sveiki. Ačiū, kad prisijungėt, kaip mato mūsų žiūrovai tiesiai iš darbinės aplinkos ir profesorius Romas Lazutka, Vilniaus universiteto ekonomistas. Sveiki. Labai diena. Tai gal pradėkim, Miglė, nuo jūsų ir jūsų bendruomenė gana aštriai sureagavo ir priešiškai šitą sveikatos komiteto pirmininko idėją atidirbimo keletą metų regionuose viešos sveikatos įstaigose. Kodėl jūs tai priešiškai tai sutikot? Labai daug priežasčių yra, kodėl priešiškai sutikom, net nežinau, kas pirmas yra, ar tai, kad minėtojai įstatymo pataisa yra visiškai diskriminacinio pobūdžio ir prieštaraujanti ir žmogaus teisėms ir nesprendžianti esminių sistemos problemų, ar tai, kad apskritai nebuvo tartas nei su jaunaisiais gydytojais, nei su labai daug kitų institucijų, kaip mes matom iš viešų reakcijų, kurias jūs ką tik minėjot. Iš tikrųjų, netgi nebuvo tartas ir susitarta netgi su Respublikos vyriausybė, sveikatos apsaugos ministerija. Sveikatos apsaugos ministras netgi negali pritarti tokiam pataisom. Tai tų priežasčių, kodėl mes taip aršiai reaguojam, yra labai daug. Pagrinde tai mes manome, kad yra pažeidžiamos jaunų gydytojų teisės ir yra ignoruojamos problemos visos bendros sveikatos sistemos. Ir jeigu tokios pataisos būtų priimtos, nors mes tikrai ruošiamės daryti viską, kad tai nebūtų padaryta, tai tos problemos, kurias mes turim šiandien, jos tik tai gilės. Ir tie pavyzdžiai, kurias jūs paminėjote, Latvijos pavyzdys, mes gerai žinome iš kolegų Latvių, kad šitos problemos dėja, jos tik gilės, jeigu mes priimsim tokius sprendimus. Taip, bet Miglė, turbūt sutinkat su pačia problema, kad jinai yra aktuali, aštri ir turbūt vis gilėjanti noro dirbti tokiuose regionuose. Šimtai, toks maždaug skaičius, kiek vakar girdėjau, įvardintas medikų, personalo trūksta įvairių sričių medikų. Įvairiuos ir atsimenu Akmenės merą, kalbinau čia prieš kurį laiką, jis sakė ir algą didelę siūlom ir vis tiek nerandam ir vis tiek nenori nieks važiuoti Akmenę, nes toli. Taip, iš tikrųjų problema yra labai opi, vis dar yra, vyksta ir emigracija gydytojai, kita šalis, ir vis dar gydytojai neišvažiuoja į regionus dirbti. Tačiau visa tai yra pasiekmė
tikrai ne to, kad mes neturime Lietuvoje prievartos. Tai yra pasiekmė to, kad yra neoptimizuotas gydymo įstaigų tinklas, nėra absoliučiai jokios vizijos gydymo tinklui, koks jis turėtų būti, kokių mums specialistų reikia. Mes vis dar nežinome dėl to, kad niekas iš tikrųjų neprognozuoja specialistų Lietuvoje, nes nėra tos vizijos, nėra kaip prognozuoti tos specialistus. Yra nemonitoruojama apskritai sistema, nei sodra, nei VLK neturi normalių duomenų. Ta prasme, tai yra tik fragmentiški duomenys, kurių neįmanoma panaudoti naudojant, planuojant specialistus. Yra milžiniški krūviai gydytojų. Gydytojai dirba per kelis etatus, kelias darbovietės, neaišku, ką dirba, kai kur ne, iš tikrųjų, ar ne, viskas, labai daug fiktyvių skaičių yra Lietuvoje. Tai, ir man visą laiką skundžiasi gydytojai popierizmu, sako, kaip šitos problemos niekas neįspręsčia su kiekvienais metais tų pildymų, popierių ir kontrolės sistemų vis daugiau. Taip, tai kontrolės sistemų vis daugiau. Atlyginimų klausimas, tai aišku, čia yra amžinas klausimas, bet jo niekas nesprendžia, bet tai yra svarbus klausimas, nes vis dar Europos Sąjungoje yra gydytojams vis dar yra viena iš mažiausiai mokančių šalių ir nepasiekiam to tinkamo vidurkio pagal EBPO, pagal gydytojų atlyginimus. Nu, ir iš tikrųjų, iš jaunųjų gydytojų asociacijos pusės, tai galim pasakyti dar vieną pagrindinį dalyką, apie ką mes kalbam. Tikrai pastaruoju metu labai daug ir siūlom, kad jau rezidentūros metu, jau studentų laikotarpiu medicinos studijose galima pradėti spręsti rezidentų judumo problemas į regionus. Tai yra duoti rezidentui pakankamai kokybišką bazę, rezidentūros, pakankamai kokybišką rezidentūrą ir pasiūlyti jam išvažiuoti į regioną jau rezidentūros metu, kad jisai ten galėtų padirbti, ten galėtų pasimokyti ir galbūt ten norėtų grįžti po to. Ir tai tikrai egzistuoja ir kitose šalyse. Tačiau tokie modeliai kaip Latvijoje, kur yra atidirbimas po visos rezidentūros gydytojams reikia atidirbti. Tai visų pirma, aš girdėjau gerbiamą Matulą kalbant apie tai, kad jaunimas Latvijoje visiškai nesiskundžia. Tai yra visiškas melas. Jaunimas Latvijoje labai ilgai skundžiasi tuo, kaip buvo bandoma sugriežtinti labiau dabartinę tvarką, jie tiesiai šviesiai pasakė, kad jie protestuos ir kad jie specialiai išvažiuos iš šalies. Ir dabar jie visom priemonėm bando pakeisti tą tvarką, kuri dabar egzistuoja. Tik tai yra jau labai labai sunku ir tai kelia, jie turi ir statistiką. Dabar negalėsiu pasakyti tiksliai skaičių, bet kelia problemų, kad emigracija tik didėja nuo šitos sprendimų. Taip, mūsų klausytojai čia aktyviai taip pat jungiasi prie mūsų, taip pat ekonomistas Romas Lazutka. Darius, jeigu emigracijos priežastis yra neadekvatus atlyginimai, tai reikia kelt algas, kaip suprantu, bet kartu ir netiki, kad pakėlė algas medikams bent iki 3000, nesustabdysime emigracijos. Pradėkime lietuviams mokėti normalias algas. Tokį sprendimo būdą siūlo klausytojas. Aišku, sutinka Miglė su pačia problema, jie egzistuoja, bet sprendimo būdas, kaip valdžia mėgina ją išspręsti nepriimtinas jauniesiams medikams. Virginijus klausytojas dar laukia savo eilės. Sveiki. Sveiki, gyvi. Jūs eteryje. Dėkoju. Norėčiau galbūt ne tik apie jaunųjų medikų, bet apskritai apie jaunų žmonių santykį su valstybe pakalbėti, nes labai gerai. Trumpai, jeigu galit, labai tokia gili ir plati tema, ką norėtumėt akcentuoti? Gerai, trumpai pasakysiu, sureaguodamas į šitos jaunos specialistės žodžius apie tai, apie teises. Tiek jos, tiek dažno jauno žmogaus kalbose, vat, kai tik apie problemas kalbame, pirmiausiai akcentuoja teises. Labai retai pareigas, labai retai apie pareigas kalba. Ir, supratau, šita vieta jums užkliūva. Yra iš dviejų dalių susideda, ar ne, bet kuri iš pareigų ir iš teisių. Virginijau, ačiū jums, šiek tiek skubu jūs nutraukti, nes dar laukia ne vienas žmogus, su kuriuo sutaręs pakalbinti. Profesoriau Lazutka, ar tikrai jūs sutinkat, kad šiek tiek su pareigos institutu turim problemų Lietuvoje?
Na, tikrai negalima tokių problemų spręsti moralizavimo ir pradėti lenktyniauti, kas labiau jaučia pareigas ir kas labiau siekia teisių. Tiesiog reikia tą sritį tvarkyti, o čia yra pelkė ir net ne vienoj srity, tame tarpe ir viešajam sektoriui paslaugos, kur tikrai nepakankamas yra finansavimas ir todėl žmonės greičiau išvažiuoja į Norvegiją negu kad į mūsų kokią nors provinciją. Ir kitas dalykas studijų srity. Tikrai pareigos turėtų būti tiesiog už studijas susimokėti, bet tas mokėjimas už studijas neturėtų varžyti galimybių studijuoti. Dabar Lietuvoje taip daroma tokia prielaida, kad studijos daugeliu atveju nemokamos, bet vis tiek studijuoja daugiausia viršutinio socialinio ekonominio sluoksnio, nes jiems kaip tai prieinama. Ir užmerkiama akis užmerkiamos į tai, kad didžiulė yra nelygybė galimybių studijuoti, po to, kada jie baigia studijas už valstybės pinigus, aišku, kad jie turi būti laisvi, bet tada suprantamas sprendimas ir dažnai minimas, negalima žmonių pririšti ir reikia jų pririšti, tiesiog reikia juos pakviesti, motivuoti, kad jiems ta darbo vieta būtų patraukli, kaip jie stoja su konkursais į medicinos fakultetą, taip jie turėtų pagal konkursus užimti vietą kur nors Rokiškyje arba Raseiniuose. Taip, bet na, iš principo aš suprantu, kad na, visi čia rašo, algas kelkit, bet na, mes tikrai negalim per vieną dieną padaryti daniškų arba norvegiškų algų. Matydami politikai, kad daug jaunų, talentingų žmonių emigruoja, tikrai kelia adekvačią problemą, o tai kas gydys mus iškius tada likusius? Tikrai nereikia konkuruoti su, atsiprašau, kad pradėjau, bet tikrai nereikia konkuruoti su norvegais algomis, lietuviai pasiliktų Lietuvoje ir nebūtinai už norvegiškas algas, todėl kad yra kiti dalykai, kurie sieja su šalimi. Tiesiog lietuviai geriausia būtų gyventi ir dirbti Lietuvoje, bet atlyginimai turi būti adekvatus ir tai yra nestaiga, mes 30 metų jau netvarkom tų atlyginimų. Migle, aš tiesiai galiu jūsų paklausti, kas konkrečiai jums padėtų norėti likti Lietuvoje, plačiaja prasme, ne jums asmeniškai, bet taikau jaunuosius gydytojus ir dar daugiau. Norėti važiuoti į Akmenę, Rokiškį, Joniškį dirbti ne tik tai Vilnių ir Kauną. Kas galėtų tą padėti? Padaryti. Taip, tai visų pirma, tikrai ne pirmoje vietoje, aš manau, yra atlyginimai. Dauguma gydytojų vis dėlto kalba apie santykius su vadovais, santykius su kolegomis, psichoemocinę aplinką. Labai daug gydytojų kalba apie savirealizaciją darbe. Tai yra, jeigu mes regionuose vis dar neturime sąlygų, kaip galime iš tikrųjų dirbti. Pavyzdžiui, jeigu vaikų psichiatrai regione negali turėti pilnos savo komandos ir pilnų priemonių ir pilnų metodikų nupirktų regiono ligoninėse ir negali iš tikrųjų išpildyti savo potencialą, jisai natūraliai ten tikrai nenorės važiuoti. Ir adekvatus krūviai. Mes kalbam apie adekvačius krūvius, apie kokybiškas iki diplominės ir podiplominės studijas, kurių mums universitetai neužtikrina ir tai įrodyta yra valstybės kontrolės auditu, kad dauguma rezidentų pasisako už tai, kad jiems labai trūksta praktinių įgūdžių. Ir kai gerbiamas klausytojas paminėjo pareigas, tai aš noriu pasakyti, mes esam labai kaltinami, kad dabar mat čia nemylim Lietuvos ir nenorim atidirbti. Aš noriu pasakyti, kad rezidentai atidirba nuo 3 iki 7 savo metų gyvenimo. Ten, kur valstybė jiems pasako, ten, kur universitetas jiems pasako ir kiekvieną kartą, kai valstybėje yra krizė, pirmas žmogus yra rezidentas, kuris užkaišė visas skyles. Taigi pareigas mes tikrai atiduodat savo duoklę, sakykim, valstybei viešai sistemai, jūs manot taip. Pakankamai. Aš tikrai manau, kad daug. Na, ką rašo klausytojai, Mindaugas, kaip tik rinksi studentai tas studijų formas, kad nereikėtų atidirbti, nenori spręs problemų iš esmės ir deda papildomus sluoksnius ant tos pačios sistemos, tiek milijonų deda verslo gelbėjimui, o savo valstybinį įmonę apmokėjimo net nesusitvarko, tai eilės dirbtinai sudarinėja partijų pralaimėję nariai, direktorių kėdės sėda, už ką direktoriai gauna 10 tūkstančių algos, Kėdainiai ieško dabar, neatsiranda ar nėra savo, taip užbaigia komentarą Mindaugas. Negalvokit, kitas klausytojas rašo, kad kitur yra geriau. Mano duktė dirba gydytoje Danijoje, tai irgi giliam kaime. Vietiniai ten dirbti nenori, vien eksovietikai. Retas lietuvis Danijoje randa gydytoje vietą didesnė mieste, tik tiek, kad algos 3 kart didesnės už lietuviškas. O Miglė, kiek uždirba pabaigęs rezidentūrą jaunas medikas Lietuva? Aš suprantu, kad čia su algom yra žirklių, bet plius minus.
Šiaip tai vidutinis atlyginimas berods yra linkti, nenoriu pameluoti, iš tikrųjų, geriau nesakysiu. Tai uždirba iš tikrųjų, tiesiog žinau statistiką, kad žemiau, daug žemiau Europos vidurkio ir nepakankamai, kiek turėtų siekti pagal EBPO. Bet iš tikrųjų, aš pati skambinuosi dabar iš Prancūzijos ir kodėl aš čia esu. Dėl to, kad aš stažuojuosi, kad aš pamatyčiau tikrai gerą kokybišką rezidentūrą, kad aš pamatyčiau kokybišką sveikatos apsaugos sistemą, nesvarbu, ar tai būtų regiono ar universitetinė ligoninė. Ir tai yra labai svarbu šiuolaikiniam jaunimui. Mums svarbu ir mūsų pareigos, ir mums svarbu teisę gauti tikrą kokybę ir pasitikėjimą iš pacientų, iš visuomenės ir iš valstybės institucijų. Tai turbūt yra svarbiausia mums. Ieva Pakarklytė prie mūsų jungiasi, Seimo Laisvės partijos frakcijos vadovė. Ieva, sveiki. Sveiki. Jūs taip gana aštriai vakar sureagavot, grįžimas į sovietmetį, maždaug šitas Matulo pasiūlymas su kolegom, suprantu, jūsų koalicijos partneriai, koalicijos broliai su jumis nekalbėjo apie tai, jums buvo tai netikėtumas, kodėl tokia stipri reakcija? Na, mato, tai tikrai netikėta naujiena ir taip, nėra tai nei vyriausybės programoje, nei kažkur kitur numatyta ir kaip suprantu, kad ir kiti iš tų pačių konservatorių nariai taipogi nepalaiko. Tai taip sureagavome, nes na, nemanom, kad šitas siūlymas kažkaip tai sprendžia esančią medikų trūkumo problemą, o tik tai gali ją pagilinti ir paskatinti daugiau studentų pasirinkti rezidentūros studijas ar rezidentūrą apskritai kaip tokią užsienyje. Manot, kad dar pablogintų situaciją šitas pasiūlymas, taip, žmonės važiuotų rezidentūros studijom į užsienį, bet taip, bet taip. Tuo atveju mes, kai kalbame apie medikų trūkumo Lietuvoje problemą ir trūkumo mažesnėse ligoninėse ypač, tai ta, ir keli aspektai svarbus yra. Tai pirmas, aišku, darbo sąlygos, tai konkurencingas atlyginimas, gera emocinė aplinka, mobingo klausimų sprendimas, mes šitos dalykus tik dabar pradėjau spręsti, tai viena. O kita, tai yra vėlgi, kad tų pačių paslaugų peržiūrėjimas, ar tikrai mes turime visas specializuotas paslaugas teikti mažiausiose ligoninėse. Atsakymas, ko gero, yra ne. Tai ir su tinklu susiję, tai toks dvilypis klausimas. Tai vis dėlto, kaip jūs tada įsivaizduojat tinklo problemą spręsti? Tinklą pertvarkyti? Taip, tai tinklo pertvarkymas turėtų būti toks, kad aukščiausios specializacijos ar ne paslaugos, jos negali būti teikiamas kiekvienoje ligoninėje, nes kitaip mes negalime turėti tuomet kokybės. Nes ar ne mažoje ligoninėje tokių pacientų paprasčiausiai bus mažai ir net gydytojai negalėtų ir įgauti reikiamų įgūdžių. Tai vadinasi, mažosios ligoninės ten turi būti teikiama, aišku, skubi pagalba, taip pat bendro pobūdžio, ar ne, tokie susirgimai gydomi, aišku, slauga vis aktualesnis dalykas, taip, bet čia visos Lietuvos mastu. Tai taip turbūt trumpai atsakant. Aišku, kietas riešutėlis šitas tinklas, taip lengvai turbūt ir paprastai per minutę neišvystysim kažkokio tai aiškaus sprendimo, ką daryti, nes kai toliau į mišką ir į detales, tai ten matyt kyla visokių klausimų, bet Ieva, na, atlyginimai jūs sakėt, pati pagrindinė, pamatinė vieta, ką reikėtų spręsti, tai tiesiog padaryti konkurencingus normalius atlyginimus medikams. Ir įnorint, aišku, kitos šalis, čia buvo cituota pono Matulo šalis, kurios turi tą prievartinio darbo modelį, bet yra ir kitų, kaip, pavyzdžiui, man teko girdėti apie Estiją, kuri per finansinę motivaciją važiuoja į regioną, mokytojas dirbtis gauna, sakykime, ten keliais šimtais eurų daugiau, na ir taip mėgina spręsti problemą. Kokius jų sprendimus mato šitos problemos konkrečius? Tai atlyginimai, ką jūs teisingai ir pasakėt, yra turbūt numeris vienas, numeris du klausimas, turbūt net ir gal pats pirmas. Tai jau dabar ateinančių metų biudžete yra papildomai 132 milijonai eurų skiriami darbo užmokesčio fondui, būtent medikų atlyginimams, tai papildomai, ar ne. Tai tas jau yra daroma, aišku, tas tempas galėtų būti ir didesnis. Vėlgi, mes dar su ligoninėm, ką turime, tai skirtingus pavaldumus, nes kai kurios priklauso, yra nacionalinės, kai kurios savivaldai. Tai čia priklauso ir nuo to, kaip savivalda geba tvarkytis
ir pritraukti tiek gydytojus jaunus ar nebūtinai jaunus, bet tiesiog jiems reikiamus, tiek mokytojus, ką pasiūlo jiems, kokias papildomas galimybės paslaugas. Tai yra savivaldų, kurios tą sėkmingiau daro, yra kur sunkiau sekasi. Tai čia vėlgi mes, aišku, atsiremiam iš dalies ir tą na, tinklo klausimą, kuris na, nėra Lietuvoje išspręstas. Kągi, dėkui, daug problemų čia jau kelia ir Miglė, ir kiti mūsų pašnekovai, ir čia kas trečias komentaras seno sukirpimo vadovai, tai, ką jūs šiek tiek Miglė kalbėjote, yra apie tą mobingo problemą, tikrai šita problema, na, šitas rytis, medicinos rytis dar yra gana stipriai užstagnavusi, kalbant apie partinius žmonės, kurie tampa vadovais, kalbant apie mobingą, kalbant apie subordinaciją, hierarchinius santykius, skambučius ir visą tą košę, kurią mes čia neretai nagrinėjom laidose. Taip, hierarchiniai santykiai ir apskritai, gal taip pasakyčiau, šita sistema vis dar yra korumpuota. Ir vis dar mes matom ir tikrai čia neesmė yra pas mus kažkokie vokeliai ir panašiai dėl to, kad kultūra šitoje vietoje jau yra pasikeitus ir vokelių pas mus beveik nebėra. Paprastose gyvenimo sąlygose bent jau labai daug mažiau, bent jau tose vietose, kur yra rezidentai, ką aš galiu matyti. Bet kai mes kalbame apie vadovų rotacijas, apie vadovų kompetencijas, tai vis dar situacija yra labai komplikuota. Ir aš dar norėjau pasakyti vieną dalyką, gal taip užtvirtinti tą, kad Jaunųjų gydytojų asociacija nuo pat pradžios jau ne vienerius metus kalba ir turi tokį šūkį, kad mes norim dirbti čia. Tai yra, mes norim pasilikti Lietuvoje, mes norim dirbti tose regionuose, mes norim kuo geresnių sąlygų, kad galėtumėm užtikrinti tinkamą kokybę sveikatos apsaugos savo pacientams. Ir mes tai to negalim padaryti per prievartą. Mes tai galim padaryti tik tai iš tikrųjų keliant kokybę visos sistemos ir medicinos edukacijos. Ir tikrai ne tokiais būdais, kokiais dabar bandoma daryti. Dabar yra bandoma tik tai paslėpti tos problemas. Dabar paslėpti, bet jeigu aš suprantu, kad jūs jau turėsite darbus eit po 5 minučių, Antanas Matulas prie mūsų prisijung diskusijos Seimo sveikatos komiteto pirmininkas, koks būtų esminis patarimas jam, vat, jaunųjų medikų atstovė šiuo atveju, ką daryti, kad jūs sakėt, norit dirbti Lietuvoje, vat, ką daryti, kad tas noras taptų dar stipresnė realybė? Šiaip iš tikrųjų labai sunku duoti dabar patarimą dėl to, kad su gerbiamu Matulu mes esame šiek tiek šnekėję ir po šitos situacijos supratom, kad pokalbis iš tikrųjų neįvyko ir kad įvyko veidmainiški pasakymai ir manipuliacijos ir dėl to yra labai gaila. Tai visų pirma, nusivylę politinę Seimo valdžią. Labai nusivylę ir norim pasakyti, kad gal jeigu patarimas tai būtų kalbėti nuo širdžiai, kalbėti tikrais faktais, neiškraipyti faktų, remiantis pavyzdžiais, kurie yra blogiai pavyzdžiai, o ne gerieji pavyzdžiai. Ir pagrindinis pasiūlymas yra vis dėlto konsultuotis su visais, kurie yra pasiekiami po to tokių sprendimų ir kurie turi su to gyventi. Tai yra ypač jaunieji gydytojai, ypač studentai medicinos ir galų gale bent jau su savo kolegomis Seime. Jums, jūs šiek tiek žaidžia, kad tiesiog diskusijų su jumis nebuvo šitų klausimų ir tiesiog sprendimas, kuris liečia jūs, bet su jumis neaptariamas, taip išeina. Mus žaidžia, kad nebuvo diskusijų, mus žaidžia apskritai, kad tai yra įmanoma, kad tokie sumanimai būna, bet labiausiai tai žaidžia tai, kad mes bandėm apie tai diskutuoti, mes bandėm diskutuoti apie visą tinklą ir visą medicinos edukacijos problemas visas. Ir mes nesužinojame, kad yra planuojama tokie pokyčiai. Miglė Gedminė, Jaunųjų gydytojų asociacijos komunikacijos koordinatorė, Vilniaus universiteto gydytoja rezidentė iš Prancūzijos. Ačiū, kad prisijungėt prie mūsų pokalbio. Romas Lazutka, Vilniaus universiteto ekonomistas ir Ieva Pakarklytė, Seimo Laisvės partijos frakcijos seniūnė. Po žinių sugrįžę mes tęsim. Antanas Matulas, Vytenis Andriukaitis ir profesorius Raimundas Kuodis dar taip pažadėjo prisijungti. Likit su žinių radiju. Dienos klausimas.
Taigi mes grįžtam prie savo mikrofonų ir tęsiam diskusijas apie pasiūlymą atidirbti medicinos rezidentams keletą metų, 2 ar 4 metus Lietuvos sveikatos įstaigose, regionuose. Ar jūsų nuomonė šitas pasiūlymas yra grįžimas į sovietmetį, taip mano 28% mūsų klausytojų balsuojančių, ar efektyvi idėja, efektyvus sprendimas, 66% taip mano mūsų klausytojų, 6% renkas variantą, sunku pasakyti. Argumentus girdėjot, interesų grupės taip pat jaučiat ir opozicija vakar Aurelijus Veryga nepritarė, gydytojų sąjunga, jaunųjų gydytojų asociacija nepritarė, liberalios koalicijos partnerės nepritarė. Na, o pritariančių yra Antanas Matulas su kolegomis, kuris ieško sprendimo, kaip išspręsti šitą kraujuojančią Lietuvo žaizdą, kad regionus niekas nenori važiuoti dirbti, dar daugiau baigia mokslus, išvažiuoja į užsienį dirbti. Vytenis Andriukaitis, buvęs Europos komisaras atsakingas už sveikatą, dabar Pasaulio sveikatos organizacijos specialus pasiuntinys Europos regionui, prisijungęs prie mūsų. Sveiki, pone Vyteni. Sveiki. 2-4-3-1-4-3-1, tiems, kas norėtų prisijungti ir telefonu praturtint mūsų diskusiją, savo komentarų, repliką ar klausimų. Pone Andriukaiti, kokia tai yra aštrumo klausimas Europos platumose, kurias jūs geriausiai pažįstat? Tai yra ypatingo aštrumo klausimas. Netgi 27 ES valstybėse dabar vyksta be galo daug diskusijų, ką daryti, nes yra ištisos teritorijos, kur net nebėra nei seselių, nei pirminės priežiūros grandies specialistų, šeimos daktarų. Tai nėra netgi specifinė lietuviška problema. Mums rašo klausytojai Danijoje, Norvegijoje tas pats. Taip, ir tai dabar vadinamas terminas medical deserts, medicininės dykumos. Tai yra netgi darbinis terminas, pasiūlytas jau darbo grupėse. Ir tai yra Prancūzijoje, tai yra Vokietijos teritorijos, tai Austrijos kalnuose, tai yra Rumunijoje, Bulgarijoje, Italijoje. Viskas aišku. Ar aiški priežastis, kodėl taip yra? Kodėl žmonės nenori važiuoti į regionus dirbti? Priežasčių yra daug. Visų pirma, akivaizdu, kad visiškai nebuvo jokių instrumentų sukurta, kad siunčiant paruoštus specialistus į tolimesnės vietovės, jie turėtų didelį paskatų paketą. Antras dalykas, iš tiesų yra šalis, kuriuose konstitucija nereguliuoja tų dalykų ir tai yra visiškai laisvas apsisprendimas stojančiojo, bet yra šalis, kuriuose tai konstituciškai reguliuojama. Pavyzdžiui, Lietuva priklauso prie tų šalių, nes 53 straipsnis valstybė įpareigoja rūpinti žmonių sveikata. Tai kai čia bandoma kalbėti kažkokius palyginimus apie sovietmečius, tai yra visiškas nonsensas, kadangi visais laikais ir Norvegijoje, ir Jungtinėse valstijose stimulų paketai ir netgi, kaip sakyt, po kariuomenės žmonės sakydavo, kad gali stoti į koledžius nemokamai, bet po to būsite daktaru ir mes siūsime ten, kur mums reikia. Tai jokio išmislo tarybinio, čia yra gyvenimo praktika, ta praktika trečiuose pasaulio šalyse labai plačiai paplitusi. Yra Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijų sąrašas, kad neskatinti smegenų nutekėjimo, brain drain ir taip toliau. Taip kad čia aštri problema. Sugrįšim prie pokalbio, Daumantas mums skambina. Sveiki, Daumantai. Sveiki. Norėjau duoti tokią galbūt idėją, nes tas prievartinis niekada nieko prie gero nepriveda, tai galbūt tiesiog duoti tiem daktaram, kurių tose vietose, kurios trūksta daktarų, tiesiog didesnį koeficientą atlyginimo duoti, paruošti paketą, kaip pavyzdžiui, butas ar gyvenamoji vieta. Jeigu, tarkim, išdirbi 10 metų toj vietoj, kurioje reikia labiau tų daktarų, tai jam mokėti visų pirma didesnį atlyginimą pagal koeficientą ir antras dalykas – automatiškai duoti apgyvendinamą vietą. Ir tai yra pliusai – mažiau streso mažesniuose miestuose, mažiau tų darvarkių. Supratau. Ne per botagą, per meduolį spręst problemą. Taip. Daumantai, gal pats artimas medicinai esat? Turiu kelis giminaitis medicinoje, bet visur, kaip, kur darbuotojus, ant darbuotojų, jeigu rėksi, tai visą laiką bus blogai. Niekada iš to gero nebūna. Ir supratau, dėkui jums už skambutį. Prievarta, sakot, na, prievarta visą laiką, ponė Andriukaiti, gimdo tokį atmetimą jau nuo vaikystės, mes taip maištingai priimam. Čia nėra jokios prievartos, čia nekalbam apie prievartą. Bet prievarta nebūtų keli metai privalomo atidirbimo, ne prievarta? Nebūtų, jeigu tu stoji į universitetą, į pirmą kursą, ir tau pasiūlo iš karto teisinės sąlygas valstybės apmokamai vietoj.
tu renkiesi, tu gali jų nesirinkti, gali rinktis. Apie kokią čia prievartą Lietuvoje? Jeigu valstybė už tave sumoka, tai tada jau, na, tai geras įsipareigo. Turi būti teisinės sąlygos jau stojant. Iš karto paketas, netgi tai, ką gerbiamas dabar pašnekovas pasakė, įskaitant darbo vietos perspektyvas, būtą, atlyginimą, darbo vietos aprūpinimą modernę technologiją, patrauklę darbo vietą, visa tai yra, kaip sakyti, pasiūlymų paketė turi būti. Kitaip sakant, jeigu aš baigiau mokyklą ir stoju į sveikatos mokslo universitetą, aš žinau, štai yra valstybinė vieta, kuri man siūlo ir kuriai yra kontraktas sąlygų ir po to kontraktas, ką aš darau po to, čia ir dar geriau. Aš žinau, kad aš turėsiu darbo vietą. Bet kur konstitucinė laisvė rinktis? Nuo pat pradžios tą laisvę. Tu renkiesi, nenori, tai stokį dalinai mokam arba už savo pinigus. Visiška laisvė, absoliučiai. Jeigu jums padėtas kontraktas, kas jūs verčia jį pasirašyti? Niekas. Pasirašote, sutarėte, atsiranda kontrakto šalis. Laisvo apsisprendimo pagrindo. Nu, išmokim Lietuvoje dar kartą diskutuoti, kai tik privalomas skiepijimas, iškart prievarta. Aha, o privalomas transporto draudimas, tai ne prievarta. O techninė apžiūra privaloma, tai ne prievarta. Nu, kas čia per... čia šitos diskusijos galingos nepradėkime. Matau, Antanas Matulas prie mūsų turėtų netrukus jau būt prisijungęs Seimo sveikatos reikalų komitetas, kuris ir užkūrė šitą diskusiją. Pone Antanai, ir jūs girdit mus? Girdžiu. Miela, dar ir vaizdą galite įsijungti, kai kas galbūt mėgsta laidą pasižiūrėt. Aha, jūs mašinoje, tikiuosi, saugiai galim pasikalbėti. Vieną sąjungininką jums laido jau radau, Vytenis Andriukaitis. Žinokit, ką tik sakė, kad jokios čia prievartos nebūtų, jeigu būtų privalomas atidirbimas po studijų regionuose, viešose įstaigose, ką jūs siūlote. Kokia yra šitos problemos, na, esmė? Kodėl jums staiga kilo tokia mintis, nepasitarus su jaunaisiais gydytojais, koalicijos partneriais, mest ant stalo šitą privalomą atidirbimą rezidentų? Na, tai tikrai nėra staigus sprendimas. Apie tai kalbama daug metų. Tik tai ieškojo mechanizmų, kaip tą padaryti, nepažeidžiant Europos Sąjungos teisės. Kolega Andriukaitis tą bandė daryti prieš kelis metus. Dabar pažiūrėjus vyriausybės strateginės analizės centro duomenis, matom, kad 2030 metais Lietuvoje trūks 2792 gydytojų. Šiandien trūksta apie 400. Ir matom, kokia yra situacija, ypatingai regionuose. Tai o kokių gydytojų ir kur labiausiai trūksta? Na, visoje Lietuvoje yra netgi pateikta analizė pagal atskirus regionus, pagal atskiras ligoninės. Tai tiesiog visoje Lietuvoje, netgi Vilniuje, dabar poliklinikose šeimos gydytojų trūksta, daleiskim, centro poliklinikui 5 šeimos gydytojų ir kiti turi dirbti didžiulių krūvių. Jau nekalbant apie regionus, tai be abejonės, kad mes bandėm pateikti pasiūlymą, kadangi jau Europos Sąjunga trys valstybės eina tuo keliu. Latvijai prieš berods 15 metais įsivedė panašią sistemą, panašiai daro vengrai, graikai ir atskiros Vokietijos žemės. Tai be abejonės, kad... šitas įstatymo projektas jau privertė pradėti iš naujo diskusijas su universitetais, su rezidentais ir mes tą darysim. Tikrai nesu užsispyręs, kad ta priemonė kažką labai jau efektingai išspręs, bet kompleksas priemonių, apie kuriuos mes šnekam ir pradėsim šnekėti toliau, manau, kad išspręs, bet nieko nedaryti šitoj situacijai ir laukti 30 ar ten 20 kokių 6 metų, kada iš viskai, kurios paslaugus bus neprieinamus, matomai neįmanoma, nes priešingų atveju jūs, gerbimas Aurimai, vesdamas laidą už 4 metų, sakysit, o ką veiki Matulas, kodėl nieko nesiūlė, tai dabar geriau siūlau ir diskusijose nutarsim, ar tas kelias tinkamas ar kitas.
Na, taip, čia klausytojai pila komentarus. Ričardas, ar laisvė rinktis darbo vietą iš visų Lietuvos valstybinių gydymo įstaigų yra prievarta, klausia tokį klausimą. Linas, baisi gėda, išlaikom baisę, gremėzdišką, neefektyvę, pusiau valstybinę sveikatos sistemą ir dabar prievarta versim žmonės dirbti, bet normalios algos nemokėsim. Toliau tegu ima kyšius ir vokelius į kišenės. Siauba, sako Linas, ir šiaip jau apie algas čia daug labai yra rašoma apie tai, kad, na, Arvidas, nu, kaip jūs pritrauksit, jei algų normalių nemokėsit. Pone Matulai, per algą siūloma spręsti šitą problemą, o ne per prievartą? Taip, ir alga yra labai svarbus dalykas. Šiandien dirbantis jau gydytojas tikrai gauna ne visai mažą algą. Sutinku, kad pagal šiuos krūvius ta alga galėtų būti didesnė. Lygiai taip pat spręsim ir kaip rezidentams, reiškia, pagerinti atlyginimą ir darbo sąlygas, bet tai vėlgi kompleksinis dalykas, kolegos. Tai jokios čia prievartos nėra, tiesiog yra siūlymas. Galbūt tada mes visi, ypač jaunieji rezidentai, gali atsakyti tiem vyresniems žmonėms, merams ir gydytojams, ką daryti, kada jie neturi, kas teikia paslaugų. Tai galbūt ta laisvė galėtų prasidėti tada, kada sprendi, ar pats finansuoji studijas, ar kaip ta šešto kurso studentė, kuri su manim bendravo ir pareiškė, sako, žinot, aš mokinuos norvegų kalbą, aš žinau, kur važiuosiu jau po rezidentūros. Tai kada aš paklausiau, o gal jūs galite tada susitarti, kad ta norvegų ligoninė, į kurią jinai ketina važiuoti ir mokėtų už tas studijas, ne Lietuva, jinai sako, nu galbūt, bet to niekas nereikalauja. Tai kaip paaiškinti tiem žmonėm, mokesčių mokėtojams, jums, o kodėl mes žinodami va šiuo atveju, kad ruošiam studentą, ruošiam mediką kitai šaliai, turim tylėti, ar vis dėlto apie tai kalbėti. Aš suprantu emocijas, bet aš jau patyręs politikas, užgrūdintas, iškęsiu tas reiškia emocijas ir tuos įžeidinėjimus, bet tikrai susodinsiu visus. Ir praeitą savaitę buvau pas su komiteto nariais, buvom pas Kauno sveikatos mokslo universiteto rektorium Benetį su jo komanda ir kalbėjom apie tai, o kodėl gydytojai rezidentai šiandien neturi galimybės išvykti rezidentūros į mažesnius centrus, į ambulatorijas, į mažesnės ligoninės, jie sako, kad jie nenori, bet rezidentai ir jaunieji gydytojai kalba atvirkščiai, jų neleidžia. Tai viskas bus sudėliota, sustatyta, susodinta ir rasim sprendimus. Taigi, dėkui Antanui Matului, Seimo sveikatos komiteto pirmininkui. Jūsų bendravardis dar skambina mums eterį. Sveiki, Antanai. Labadiena. Žinot, Leninas kažkada pasakęs, ne to keliu eini ten Aleksandrui savo, aš lygiai tą patį sakau. Prieš kokius 5-6 metus esu pasiuntęs prezidentui visiems pasiūlymą, kad savivaldybės turi sudaryti perspektyvinį specialistų trūkumo planą, kontaktuoti su mokyklomis, su mokytojais, kad jie mokytų, nužiūrėtų būsimus kandidatus į tas trūkstamas specialybės ir, žinot, pasiūstų juos su stipendijoms savivaldybių ir bendrabučius, vienu žodžiu, apmokėtų ir studijos ir tik tada tokie iš gimtinių studentai, baigę aukštai, važiuotų su malonumu į savo tėviškės. Beje, mano tų pasiūlymų niekas, vienu žodžiu, nei domėjusi. Na, bent dabar išgirdo žinių radio auditoriją. Ačiū Antanai. Raimundas Kuodis, ekonomistas, profesorius prie mūsų jungęs. Taip pat, Raimundai, sveiki gyvi. Aha, tik tai dar garsą, jeigu galite įsijungti. Ieškom sprendimo problemai, kuri iš tikro aštri, sena, aiški ir žinoma visiems, kaip pritraukti regionus gydytojus. Antano Matulo idėja sukėlė gana nemenka ažiotažą Lietuvoje. Nustebino jūs tas ažiotažas ir kaip jūs vertinate šitos problemos, gal labiau sprendimus į laidos galą jau reikėtų kalbėti? Na, Lietuva jau ką moka, tai herojiškai spręsti susikurtas problemas, kurios yra išvestinės. Šita problema yra išvestinė iš ko? Iš to, kad aukštasis mokslas pas mus yra atseit nemokamas. Nu, sakau, ekonomistai tokio žodžio neturi, bet lojeriai turi.
kaip sakant, prirašė visų tų dalykų, ten konstitucijas reikia, nereikia. Nu, tai kodėl nemokamas kabutėse už mokslas, už kurį iš tikrųjų sumoka visi darbininkai, valstiečiai, kaip sakant, ir likę, kodėl yra blogai? Todėl, kad tai yra regresinė sistema. Čia tas pats, kas regresinis mokesčius, už kurių pas mus irgi pilna. Taip, todėl, kad studijuoja daugiausia elitas ir elito vaikai, taip, o už tai sumoka visi, kaip sakant. Ir man keista, kad net socialdemokratai, kuriuos matau čia besijungiant, irgi kažkada siūlė tas tą popsą, reiškia, nemokamas aukštasis mokslas. Tai va, tai aukštasis mokslas, jeigu būtų mokamas, nu bent jau didžiąją dalim, tai tie žmonės, kurie prisikrovė į galvą žinių ir uždirbs nemažus pinigus, ypač baigęs mediciną ir panašiai, na, jie pradeda nešiotis tas žinias savo... Jie turėtų paskolą mokėti pabaigus už tai, ką jie sumokėjo, taip? Paskolų sistema yra sukurta puikiai Nikolo Baro ir jo kolegų iš Anglijos, kuri integruoja draudimo elementą į paskolų sistemą. Žmonės paima paskolą studijoms, jeigu jiems pasiseka ras gerą darbą, jie gražina šiek tiek daugiau negu paėmė, jeigu nepasiseka... jie gražina mažiau, o kad tam, po tam tikro laiko paskola plamai yra nurašo. Taip kad čia šitas klausimas yra išspręstas. Bet tai... Raimundai, kaip konkrečiai tai padės Rokiškiu, Ignalinai, Visaginui turėti kardiologų, neurologų ir tų gydytojų, kurie trūksta? Kaip konkrečiai tai spręsti? Tai čia jau kitas klausimas, koks turi būti tinklas, taip? Ar turi, kaip sakant, Balbieriškis turėti ligoninę? Aš nemanau, kad taip. Ypač operuojančią ligoninę, mes jas turim konvertuoti į tai, ko reikia tiem ištuštėjusiam regionam, tai reikia paslaugų seniems žmonėms, priežiūros ilgalaikės ir visa kita. Taip, tai o operuojantis centrai, nu ką darysi, krausis į didžiosius miestus ir čia tas klausimas, ar ten yra kažką veikti Balbieriškį, jisai atkris savaime. Kitas dalykas yra, tie žmonės, jeigu jie emigruoja, tai jie yra susimokėję už savo tą sprendimą. Dabar tai iš tikro ponas Matulas teisingai sako, mes kvailai atrodo, mes ruošiam už dyką atseiti ir norvegai pasiima tą mūsų gėrį. Visa nauda, visa gėrį, pasiima kitos šalis, tai kur logika? Europoje buvo keliamas brain drain, to visos smegenų nutekėjimo, kurį Europa sumokėjo už tą patekimą į Europos Sąjungą. Na, tai čia yra tiesiog elementarūs teisingumo klausimai, elementarūs. Jie, aš juos aprašiau prieš, kiek čia, 12 metų tokiam dideliam straipsnį aukšto mokslo ekonomiką, kurį internete gali rasti ir tenais, aš manau, na, tų atsakymų yra. O ką, ponė Andriukaitė, ką jūs galvojate, dar grįžkim prie klausytojo? Savivaldybė, kontraktas ir žmogus tada grįžta į ją dirbti. Čia būtų modelis tinkamas? Visų pirma, noriu pakomentuoti šį reikalavimą dekodį. Galėčiau pasiūlyti kitą ekonomistą, Gediminą Černiauską, kuris pateiktų kitokius požiūrius, kitokį ekonominį pagrindimą. Taip kad Raimundo Kuodžio pagrindimas nėra vienintelis. Tai viena. Antra, žvilgtelkite Estijos aukštojo mokslo apmokėjimo sistemą. Trečia, akivaizdu, kad... O ką ten rasim Estijoje, pasakykit trumpai. Pamatysite, kad Estijoje aukštojo mokslo prieinamumas yra visiškai didelis, valstybė finansuoja. Pasitarkite apie tai. Toliau pažiūrėkite, kiek kokių modelių Europos Sąjunga egzistuoja. Tai tada pamatysite, kokio sudėtingumo tai yra klausimai. Dabar jis pasakyt, kad konstitucija yra šitas lojalistinis nonsensas, dovanu. Nes aukštojo mokslo turbūt reikėtų interpretuoti konstituciją kitaip. Dabar trečias dalykas. Taip iš tiesų savivaldybių kontraktai buvo, yra daug ir atvejų, kada su savivaldybės stipendija ir su savivaldybės investicijomis žmonės po to neatvyko į tą savivaldybę. Galite pasidomėti, kiek tokių atvejų, dešimtis Lietuvoje. Netgi mokant savivaldybės stipendiją ir taip toliau. Kitaip sakant, visiškai akivaizdu, kad teisinė bazė, kurią reikėtų sureglamentuoti taip, kad jeigu yra kontraktas tarp stojančiojo, dar kartą kartoju, laisvo pasirinkimo principu, nenori, neimk tos vietas, nenori, nestudijo, studijo kitaip. Už savo lėšas, už dalinės lėšas, už sponsorių lėšas, bet yra valstybės užsakymas ir valstybės programa, kuri turi būti detaliai aprašyta, įskaitant ir rezidentūros vietas, įskaitant ir pertvarką. Tai yra didelė pertvarka, kompleksinė pertvarka. Ją reikėjo daryti ir aš stumiau tos reikalus anksčiau būdamas. Dabar, kaip eurokomisaras, dirbu prie šito Helskie Workforce Shortages ir dabar dirbu kaip PSO ekspertas, turime didelę darbo grupę. Pateiksim rekomendacijas,
mes tarp laisvo asmenų judėjimo ir galimybės užtikrinti teritorijose viešuosius gėrius turi būti rastas balansas. Pone Matulai, prieš jūs paleidžiant dar atsakykit Lukui mūsų klausytojai. Visi nori dirbti Vilniuje, nes gydytojas čia tapo verslininku, kuris bėgioja per privačias gydymo įstaigas, o Vilniuje jų yra daugiau. Tada gydytojas čia dirba 25 valandas per parą ir viešosiose įstaigose pas tą patį daktarą eilė 3 mėnesiai. Privačioj pas tą patį gali rytoj patekti. Aišku, tik prisimokėti reikės. Tai kas čia per nonsensas? Klausia Lukas. Taip, Lukas teisus, yra daug netvarkos ir mes bandysim tą netvarką išsrėpti, optimizuodami įstaigų tinklą. Ir kolega Andriukaitis, kolega Kuodis teisus, įstaigų tinklas yra per platus, bet mes neuždarinėsim ligoninių, mes tiesiog bandysim pasiūlyti ir atsisakyti tų paslaugų, kurios reikalauja daug išteklių, daug įrangos, daug patirties, bet tos paslaugos, slaugos, terapijos paslaugos su Europos Sąjungos struktūrinių fondų pagalba, jos bus orios, prieinamos. Vat, ir kolega Lukas tikrai yra teisus, čia labai daug ir ilgai reikėtų kalbėti, nes iš esmės 18 ministrų buvo, dirbo, vadovavo, formavo politiką sveikatos ministerijai. Dėja, jokio testinumo iš esmės nebuvo, kad ir tas pats kolegos Andriukaičių pavyzdys, taip, buvo nemažai gerų idėjų, pasirašyta įsakymu, atėjus tos pačios partijos kitai ministrei, visi tie įsakymai už dienos buvo atšaukti. Va, tai pavyzdys, kaip žmonėms pakankamai sunku ir medikams susigaudyti, o kas bus toliau. Pone Kuodi, kaip čia taip yra? Klausytojai piktinasi pas tą patį gydytoją patekti privačiai tą pačią dieną, valdiškai 3 mėnesiai. Tik tai garsą dar įsijunkit, kad visi jūs girdėtų vieną minutę iki žinių. Šita sistema užleista, mes matom, kiek perteklinių mirčių jinai generuoja, kaip sakant, kaip laukiniai gyvenam. Tiesą pasakius, šita korupcija elementarioji, kai yra interesų konfliktas, kai medikas dirba ant dviejų kėdžių ir ant valdiškos kėdės jisai tik tai žvejoja klientus, kai ir gydytojai, kaip sakant, apkūrė savo ligoninės ten vaikų ir giminių paslaugom, ten tyrimais ir visa kita, čia yra elementarioji korupcija, čia nėra ką komentuoti. Kągi, dėkui Raimundai jums, ekonomistas Raimundas Kuodis, Antanas Matulas, sveikatos komiteto pirmininkas ir Vytenis Povilas Andriukaitis, Europos regiono pasiuntinys pasaulio sveikatos organizacijų, likit su žinių radiju, tiesa, prie Taivano reikalų mes grįšim po 5 minučių. Iki. Dienos klausimas. Taigi mes grįžtam prie savo mikrofonų ir tęsiam laidą. Lietuvoje šiandien vizitą pradėjo Taivano politikų ir verslininkų delegacija, daugiau nei 60 narių. Tiesa, lankėsi prieš tai Čekijoje ir Slovakijoje, daug verslininkų, daug institucijų žmonių. Apie tai, kokios galimybės mums plėtoti santykius šiek tiek tvyrant įtampai su Pekinu, su Taivanu ir atrasti rinkas ten, galbūt prarastas Kinija, apie tai ir kalbės su Laima Andrikene, Seimo užsienio reikalų komiteto narė. Sveiki, gyvi. Sveiki. Rimas Varkulevičius, prekybos pramonės ir amatų rūmų vadovas. Sveiki. Labas. Kaip tik jūs ir daug, sakykime, organizuojat to ypač ekonominio vizito dalies ir Aleksandras Izgorodinas, ekonomistas. Aleksandrai, sveiki. Sveiki. Na, gal pradėkim nuo Rimo Varkulevičiaus, kuris tik trumpam atėjo su mumis pasikalbėti, viešbutyje vyksta forma, susitikimai su verslininku. Kokie yra taivaniečių verslininkai, galite apibūdinti? Jo, tai yra plati gama, žodžiu, pradedant nuo išmanaus miesto, žodžiu, specialistų delegacijos, informacinės technologijos, maisto pramonė, prekybos tinklai, žodžiu, sveikatos sistemos, tos vadinamas gyvybės mokslo atstovai, žinoma, ir besidomintis, ir žodžiu, kosmoso industrija, lazerių. Labą dieną, atsiprašau, kad vėluoju. Viskas tvarkoja, ir Raigirdas Boruta dar ką tik prisijungė prie mūsų politologas, viskas tvarkoja. Taip pat ir eksportą skatinančių organizacijų, Taitros atstovai, taip kad tikrai gerai sukomplektuota ir svarbiausias yra, žodžiu, Exim Banko vienas iš vadovų, kuris, taip sakant, pasakoja detales, ką galima padaryti, kad užtikrinti eksporto draudimus ir panašiai.
optimistai, Rimai, jūs kaip vertinat vis dėlto, kiek žmonės konkretus, kiek galbūt na, simbolinis toks pagarbos vizitas, kadangi parodėm nemenka tokį reveransą, vat kiek galima konkretaus bendradarbiavimo iš tų susitikimų išspausti jūsų akimis? Jo, tai aš pasakyčiau, kad Taivanis gerai žinomas Lietuvos verslui ir kaip rinka ir kaip sakykime, inovacijų šalis ir kaip tiekėjas, patikimas tiekėjas įvairių komponentų, lusto, elektronikos, kompiuterinės technikos ir žinoma, mūsų produktų ten, žodžiu, toj rinkoje kiekis yra didelis, gal, žodžiu, alaus kiekis gal didesnis, kitų gal mažiau, bet tačiau ir sriubos ir visi kiti dalykai. Taip, kad konkretika absoliuti ir mes nežiūrim jokių būdų kaip į kokį tai simbolizmą ir jokių būdų nežiūrim kaip kažkokio pakeitimo vienos rinkos kitą rinką. Tai tikrai taip galvoja verslas. Žodžiu, politikai galbūt yra paslankesnė, tačiau verslui reikia užtikrinti veiksmą dabar ir būtent šiuo metu. Tai gerai, gausis iš to konkretaus kažkas jūsų nuomonė ir apčiuotamo? Jau dabar vyksta, nes taivaniečiai yra pristatę net konkrečias schemas, tam mes ir reikalavom prieš jiem atvykstant ir besiruošiant tam. Tai labai konkrečiai pasakoja, kad ir aš minėjau Exim Banko atstovas, labai konkrečiai pasakoja, ką mes privalom daryti. Veterinarijos tarnybos vadovas pasakoja, kokius reikalavimus mes turim atitikti pagal atskiros, sakykime, produktų grupės. Ir kitos tikslinės grupės taip pat kalbasi apie tos reikalus. Ir matyt, ir Taivanio investitoriai uždavinėja labai konkrečius klausimus, nes ir šiandien buvo toks labai paprastas klausimas, ar reikia būtinai turėti partnerį, kad Lietuvoje investuotų. Tai, žodžiu, toks šiek tiek galbūt tų rytų kraštų atvejis, kada be vietinio partnerio ten negali nieko veikti. Tai jam buvo labai aiškiai paaiškinta, kad tai yra Europos Sąjungos valstybė, kuri priima investitorius, žodžiu, atvirom rankom. Supratau, ir nereikia už rankos dar, kad kažkas tave vedžiotų čia. Labai didelį pragmatiškumą ir labai didelį tikslumą. Tik tai, žinoma, reikalingos ir tam tikros politinės dar šiek tiek sąlygos. Ir mūsų viešoje sektoriaus mobilumo ir tikrai mobilumo ir atsakingumo verslas pats, jis, žodžiu, nebus taip, kad vienu metu į visas rytis. Vienos anksčiau, kitos vėliau ir sprendžiant žiedinės ekonomikos, išmanių miestų problematiką, Taivanis jau prieš 10-15 metų tos sprendimus turėjo. Tai jie dabar turi tik ištobulintus, juos mes galėtumėm taip aplenkti kiek laiką, nekurto pasimti, kas pas juos yra geriausia kartu su jų specialistais. Supratau, minėjau politologas Raigirdas Boruta, šiek tiek apie tą politinį kontekstą. Na, visiems turbūt aišku, kad santykiai su Kinija Lietuvos yra labai temti šiuo metu ir yra ir pasekmių iš to, ir tų pačių ekonominių pasekmių, tam tikros grandinės stoja. Ar jūs, Raigirdai, matot tam tikrus pokyčius? Šiandien beje ryte skaičiau portale 15 min, kad užsienio reikalų Taivano ministro nebuvo delegacijų ir tai galbūt tam tikra prasme reveransas Kinijai. Aš nežinau, kaip tai vertinti. Vat kaip jūs žiūrite, ar ta pozicija kažkaip keičiasi Lietuvos, ar vis dėlto išlieka gana griežta ir tvirta? Na taip, manau, jog faktas, jog Taivanio užsienio reikalų ministras neplankys Lietuvos, na, taip parodo, jog na, Lietuvos pozicija šiek tiek švelnėja ir, na, mano akimis ji tapo, na, šiek tiek labiau atsargesnė, na, tiesiog stengiamasi laviruoti. Ir tai taip pat juntama ir Kinijos žiniasklaidoje. Na, pačioje pradžioje, na, kai buvo paskelbta, jog na, Lietuva siek glaudesnio bendradarbiavimo, na, naratyvas buvo tikrai na, itin neigiamas ir buvo kalbama gana atvirai apie na, diplomatinių santykių nutraukimų galimybę su Lietuva. Tačiau šiuo metu na, naratyvas gana iš esmės pasikeitė, na, akcentuojama, jog na, Lietuvos pozicija Kinijos atžvilgių švelnėja ir jau nebėra kalbama apie na, diplomatinių santykių traukimą, nors ir na, negatyvumas išlieka, tačiau na, kalbama, jog na, Lietuva siekia užglaistyti šį konfliktą ir na, tęsti bendradarbiavimą su Kinija. Pavyks, sakykime, ir su Taivaniu bendradarbiauti ir su Kinija jūsų nuomonė, ar vis dėlto čia yra toks labai sudėtingas žaidimas?
Na, šis žaidimas, na, tikrai sudėtingas, tačiau žvelgiant į na, kitų šalių patirtį, na, tai tikrai na, yra įmanoma, nes yra šalių, kurios bendradarbiauja su Kinija, tačiau tuo pačiu metu vysto ekonominį bendradarbiavimą su Taivaniu. Bet Lietuva, kaip suprantu, kol kas pozicijos dėl pavadinimo nekeičia. Ir šiandien ekonomikos ministrė pakarto, kad misija bus 22 metai taivaniečių. Žodžiu, tai kaip ir su pavadinimu mes čia žingsnio atgal nedarom, Laima Andrikienė, jūs įtraukčiau į pokalbį. Ar jūs sutinkat, kad Lietuva vis dėlto kažkaip švelnina poziciją Kinijos atžvilgių, ar nemato tokių požymių? Aš žinau, kad mes kalbame su Kinijos Liaudės Respublika ir niekada nebuvo jokių planų ir ketinimų to nedaryti, bet aš reaguodama į pono Borutos komentarą, aš pasakyčiau, ką kita, Europos Sąjungos pozicija Kinijos atžvilgių griežtėja. Ir tai verčia Kiniją peržiūrėti savo elgesį ir elgtis kitaip, ir iš tikrųjų elgtis kitaip. O ką turi omeny dėl Europos Sąjungos pozicijos, Europos šalių pagrindinių, Vokietija, Prancūzija, nelabai matyt, kad keičiasi kažkas ar keičiasi? Ne tik tai Europos Sąjungos valstybių narių. Jeigu jūs atidžiai stebėjote visus įvykius, po to, kai Lietuva pareiškė, jog leis atidaryti Lietuvoje Taivano atstovybę, panaudodama būtent tą vardą. Tai aš manau, kad Kinija tikėjosi, jog Lietuva liks viena, jog niekas jos neparems, iš tikrųjų nutiko kitaip. Pirmiausiai atsiliepė Jungtinės Amerikos valstijos. Ir jų pozicija buvo išreikšta labai aiški, labai griežta, labai stipri. Ir Antony Blinkeno lūpomis, ir Senato užsienio reikalų komiteto, pono Menendeso pareiškimai ir daug kitų. Šalia to buvo Europos Sąjungos valstybių narių ir Europos parlamento užsienio reikalų komitetų pirmininkų bendras pareiškimas išreiškintis paramą Lietuvai. Praėjusią savaitę beje, Europos parlamentas pirmą kartą, aš ne per savo tris kadencijas neatsimenu nieko panašaus, rezoliucijos tokiu pavadinimu – Europos Sąjungos Taivano politiniai ryšiai ir bendradarbiavimas, įvardinant būtent Taivaną. Suprantate, ir ten irgi išreiškiama toje rezoliucijoje, rekomendacijose, parama Lietuvai, pasmerkimas Kinijai dėl tų veiksmų, kurių jinai ėmėsi prieš Lietuvą. Ir beje, Europos parlamentas siūlo pakeisti Europos Sąjungos atstovybės pavadinimą ir įdėti į žodį Taivanas, ko iki šioliai nebuvo, į jų office in Taiwan. Tai, bet čia vis dėlto mes turėtum daryti skirtumą parlamento poziciją ir šalių vyriausybių pozicijos, kur turbūt irgi sutiksit, na, negalima tapatinti. Parlamentas visą laiką yra toks laisvesnis šiuo atveju. Šalių pozicijos yra skirtingos. Palaukime, kol žinosime, kokia yra Vokietijos vyriausybė ir kas toje vyriausybėje yra užsienio reikalų ministras ir išgirsime jų poziciją, tą tikrąją, kurios mes iš tikrųjų visi labai laukiame. Bet aš kalbu ir apie Europos Sąjungą institucijas ir kitas, aš kalbu apie komisiją, aš kalbu apie tarybą. Ir Šarlis Mišelis pasakė, kad Kinija išlieka sisteminė Europos Sąjungos varžovė. Tuo tarpu Borelis, aukštasis įgaliotinis užsienio ir saugumo politikai, pasakė, kad Europos Sąjunga supranta Taivaną ir priima Taivaną kaip panašaus mąstymo partnerį. Tai šitaip anksčiau tikrai nebūtumėm išgirdę. Supratau, pozicija, sakot, keičiasi ir Europoje, bet grįžkim taip. Aurimai, ir dar vienas momentas. 27 plus 1. Iki šioliai buvo formatas 1 plus 1. Dabar labai aktyviai kalbama ir siekiame 27 plus 1 susitikimo viršų vadovų tarybos, vadovų susitikimo tokio. Niekas nesitikė, kad jis galėtų įvykti dar šiemet. Tai yra tolimesnės ateities planas ir įvykis, bet jau iki šių metų pabaigos Ursula von der Leyen ir Šarlis Mišelis kalbėsis su premjeru beje Kinijos ir kalbėsis ir apie šį formatą, kuris mums yra Lietuvai labai įdomus. Aleksandras Izgorodinas, ekonomistas, dar su mumis. Vis dėlto grįžkim prie ekonomikos ir konkrečios naudos Lietuvos ekonomikai, Lietuvos verslui iš
ryšių plėtojimo su Taivanu, kokias jūs čia matot pagrindinės, sakykim, galimybės ir galbūt rizikas arba trukdžius plėtojant ekonominius santykius? Na, ačiū už klausimą. Aš gal pradėčiau nuo to, kad kol kas, lyginant su Kinija, Lietuvos užsienio prekybos su Taivanu yra, na, čia pasakyti, labai sporadiška. Čia pasakysiu taip tikriausiai, nes su Kinija mūsų užsienio prekyba grubiai yra 1,5 milijardo eurų. Su Taivaniu Lietuvos užsienio prekyba yra 85 milijonai eurų. Tai yra 17 kartų mažesnė. Tai reiškia, kad kol kas jo tie ekonominis santykis su Taivanu, jie, sakykime, taip egzistuoja, bet tam, kad juos sustiprinti, na, matyt, reikės įdėti nemažai namų darbų. Dabar atsakant į klausimą, aš asmeniškai matau, jeigu mes norime visi to trumpalaikio rezultato, tai vienareiškiškai, kalbant apie trumpalaikį rezultatą, reikia fokusuotis į importą iš Taivano, nes Lietuvos importo struktūra iš Kinijos ir iš Taivano yra labai panašiai. Tai yra elektronika, optika, mašinos įrenginiai, įvairiausi metalo gaminiai, metalo gaminių komponentai. Tai jeigu tie santykiai su Kinija paaštrės, teoriškai žiūrint, galbūt Taivanas galėtų Lietuvos įmonėms šiuo atveju padėti. Nes, kaip ir minėjau, ta importo struktūra yra ta pati, tai gal čia kažkokių tokių namų darbų didelių nereikia. Kalbant apie eksportą, tai, na, praeitis metais iš viso į Taivanį Lietuva eksportavo už 19 milijonų eurų, tai čia yra nulis. Ta prasme, mes galime, iš tikrųjų, kalbant apie užsienio santykius su Taivanu, tikriausiai galima pradėti nuo bet ko, nes 19 milijonų eurų visoje Lietuvos eksporto struktūroje, nu, tai čia yra žiauriai mažai. Supratau. Tai... Aurimai, ar galėčiau pridėti žinoma. Skaičius prie šito? Ar mes iš tikrųjų suvokiame, kad milžiniška Kinija iš Lietuvos žiūrint atrodo siaubi, tragiškai maža? Ar galime suvokti vieną kartą, kad Lietuvos verslininkai investavo Kinijoje 10 kartų daugiau negu Kinija investavo Lietuvoje? Apie tai liudija skaičiai. Užsienio prekybos apyvarta 20 metų. Bendra suma yra 1,6 milijardo eurų. Iš jų 1,3 milijardo eurų yra kinų eksportas į Lietuvą, 300 milijonų Lietuva eksportuoja į Kiniją. Galim sakyti, kad tie skaičiai ne visai tikslus, nes kai kas atkeliauja pas mus, sakykime, iš Europos valstybių, nors tos prieš tai buvo importuota iš Kinijos. Bet mes... Jeigu kas nors man bandytų įrodyti, kiek daug mes prarasime ekonominę prasme, žinote, tai yra netiesa. Nes kalbant apie Kinijos galimybės ir ką jie iš tikrųjų gali ir matant skaičius, kas yra Lietuvoje, tai yra juokingai mažai. Aleksandrai? Na, skaičiai, kuriuos patikė ponia Andrikinė, daugiau mažiau yra... tikslus, bet kalbant apie Lietuvos eksportą į Kiniją ir į Taivanį, tai skaičiai skiriasi gana stipriai. Nes, pavyzdžiui, praeitis metais į Kiniją Lietuva eksportavo už 315 milijonų eurų, į Taivanį už 19 milijonų eurų. Tai, supratau. Tai čia skaičiai sunkiai palyginami. Rimai, kaip žiūrėti šitus skaičius ir šitas disproporcijas? Klausausi ir stebiuosi, tai Kinija niekur nedingsta. Suprantat, tai mes tęsim toliau prekybą su Kinija. Kinija tiekia prekes, mes pertreipti ir trečių valstybių produkciją į tos 300 milijonų, kuriuos mes eksportuojame į Kiniją, ten pakankamai daug yra žodžiu, ES kitų valstybių produkcijos ir medieną ir panašiai. Aš pats, kaip buvęs eksportuotojas į Kiniją prieš kelis metus, aš matydavau tos skaičius, jie yra dar žymiai mažesni pagal Lietuvos kilmės produktus, kurių pas Kinijoje nėra mėsos, nėra grūdų, kurie buvo uždrausti importuoti ir panašiai. Taip kad Kinija niekur nedingo ir tie skaičiai ir jie išlieka. Mes tai įmanoma, sakot, nesudeginant tiltus su Kinija, visai sėkmingai dirbti su Taivanu. Taivaną mes žiūrim kaip naują galimybę, su finansavimo galimybėm, su pritraukimu ir galų gale gauti kai kuriuos sprendimus taivanietiškų produktų ne per Kiniją, sakykime, komplektacijoje, bet pas save.
galų gale vertybių grandinės dabar atstatymas ir tai, ko Europa siekia, kad persikels dalis gamybos iš Kinijos, kur Europa investavo į Lietuvą, mes turėsim turėti tam tikrų sprendinių ir investuotojų iš Azijos. Vėlgi Taivanas yra ta galimybė, kurią mes turim pasinaudoti. Pirmiausiai verslas žiūri kaip į galimybę, o paskui tik tai jau tą sekančius realizavimus. Taip kad Kinija nėra vakar diena, Kinija yra šiandien diena ir ko gero rytojų diena. Tai didysit pasaulio fabrikas ir jis išliks vienokiu ar kitokiu būdu, jis išliks to labiau, kad esame Europos Sąjungos šalis ir Laima Andrikienė labai gražiai patvirtino tai, kad 27+1 formatas, bet ne 1+1. Raigirdai, bandom lyginti rinkas, šalis, Taivanas, Kinija. Nutapykit paveikslą, šiuolaikinis Taivanas, kokia tai valstybė, lyginant su Kinija, sakykim, kuri jau visiems daug informacijos regis ir turim apie tai, kad dominuojanti pasaulio ekonomika gali greitai būti. Vat kaip čia vertinti tuos dydžius ir proporcijas? Na, Taivanas iš tiesų yra naudingas ypač aukštųjų technologijų srityje. Na, Lietuva tikrai mato daug potencialo bendradarbiavime su Taivanu. Tačiau, na, lyginant su Kinija, na, šiaip bendrai, bent mano tokia nuomonė, kad, na, ekonominis diversifikavimas tai nėra, na, kažkokios vienos rinkos ar kelių pasirinkimas. Na, mano nuomonė tai yra galėjimas bendradarbiauti ir turėti rinkas keliose šalyse. Tad, na, kai kalbama apie tai, jog šis praradimas, galimas praradimas su Kinija nebus didelis, tačiau man pats žodis praradimas nėra labai priimtinas, nes reikia kalbėti apie tai, jog bendradarbiauti galime tiek su Kinija, tiek su Taivaniu. Tad manau, jog šioje srityje reikia šiek tiek pakeisti tą patį naratyvą, jog Kinijos rinkos jie tik įmanoma, tikrai nereikia kalbėti apie tai, jog mes prarasime tą rinką. Nereik, sakot, taip kalbėti. Vis dėlto šiuo laikinis Taivanas, nutapykit jo paveikslą. Kokia tai valstybė, kokio dydžio, kokio ekonominio pajėgumo ir ant ko labiausiai stovinti valstybė, čia jau apie elektroniką, apie technologiją šiek tiek minėjot? Na taip, pats Taivanas yra, tikrai, čia iš mano nuomonės, mano patirties gyvenant Rytų Azijoje, Taivanas tai yra, kaip, aš vadindau, vakarietišką Kiniją, vakarietišką Kinijos versiją. Na ir tikrai, kalbant apie potencialų bendradarbiavimą su Lietuva, manau, jog tikrai Kinijos verslo kultūra yra tikrai labai priimtina Lietuvai, tikrai daug lengviau prekiauti su Taivaniu, lyginant su Kinija, kurios verslo kultūra yra tikrai daug sudėtingesnė ir reikalaujanti tikrai daug metų įdirbių. Na, aišku, lyginant, įdomu tas lyginimas, bet dar bendrai sekant dinamiką ir viešosios nuomonės, galima susidaryti įspūdį, kad Kinija lyg ir kažkam ruošiasi, lyg ir bandys atsiimti Taivaną jėga, kažkokie manevrai. Jūs, ponia Boruta, kaip vertinate šitą galimybę? Ar gali ten geopolitika rimtai pasikeisti? Ar Taivanas gravituosi nepriklausomybę, ar vis dėlto Kinai sieks jį kažkaip tai okupuoti vėl? Na, šis naratyvas, jog Kinija ruošiasi, kaip pagal jų naratyvą susigražinti Taivaną, tai vyksta jau tikrai ne vieną ar ne kelis dešimtmečius. Ir manau, jog realaus konfliktų galimybė yra, tačiau mano nuomonė yra minimali, nes pats Taivano valdžia teigia, jog jie tikrai nesiekia kažkokios nepriklausomybės. Jie taip pat stengiasi šiek tiek laviruoti tarp Kinijos ir tarp tarptautinės bendruomenės. Tad manau, jog Taivanas labiau siekia ne nepriklausomybės, bet didesnio prieėjimo prie tarptautinių organizacijų ir galėjimo atstovauti save tarptautinėje arenoje. Pone Andrikienė, jūs irgi girdite tuos naratyvus ir Lietuvoje, ir ypač iš opozicijos šiandien dažnai pametama, kad konservatorių užsienio politika labai priešiška, agresyvi, išsišokėliška ir vat kažkaip tai trūksta tos diplomatijos ir
nekampotumo tokio. Ką jūs atsakytumėte tiems, kurie ir mūsų klausytojai taip galvoja, kad konservatoriai čia su visai sugadins santykius, liaudiškai kalbant? Na, aš be abejo girdžiu, mes visi tą girdime, kaip mes nemokame sugyventi gražiai su kaimynais, Rusija ir Baltarusija, o dabar dar ir mes labai žinom, labai gerai suprantam, kodėl taip yra. Ir dabar dar prisidėjo didžioji Kinija. Aš nesutinku su tuo ir nežinau, ar šitoj laidoje mes turime laiko apie tai kalbėti. Kelios minutės. Aš galvoju, kad politikų uždaviniai kokie turėtų būti, kaip Lietuva turėtų elgtis Europos Sąjungoje, kokios pozicijos laikytis. Ir tai yra tokie dalykai. Jūs žinote, kad ir visi prisimenam paskutinę Vokietijos pirmininkavimo Europos Sąjungai dieną buvo pasirašytas susitarimas, dėl kurio buvo derėtas į 7 ar 8 metus Europos Sąjungos Kinijos išsamus susitarimas dėl investicijų. Tačiau jo ratifikavimas yra įšaldytas ir jis neturėtų būti atšildytas tol, kol nebus panaikintos Kinijos sankcijos Europos politikams ir diplomatams. Pirmoji užduotis. Antroji, nedelsiant, nieko nebelaukiant, 8 irgi metus tam buvo ruošiamasi, turėtų prasidėti pasirengimas ir derybos tarp Taivano ir Europos Sąjungos dėl dvišalio susitarimo dėl investicijų. Tai yra ir Lietuvos interesas, mums šito labai reikia, kaip ir kitom Europos Sąjungos valstybėms narėms. Ir beje, kalbant apie Taivano pajėgumą, kaip prašėte pono Borutos apibūdinti, kaip kas tas Taivanas, kaip jis šiandien atrodo, tai Taivan, Europos Sąjungos investicijos Taivane yra 48 milijardai jungtinių valstijų dolerių, tokios buvo 2019 metais, ir Taivanas Europos Sąjungai yra 5 pagal dydį prekybos partneris Azijoje ir numeris 15 pasaulyje. Tai yra tikrai potencialiai galinga valstybė ir mūsų interesas valstybė, pasakiau valstybė. Ne? Bet mūsų interesas yra su jie. Tai jau tikriausiai Kinijos oficialus asmenis pasigarsino radiją, jeigu dabar mūsų klauso. Bet... Jo, tikriausiai. Tai štai, ir dar vienas dalykas, Lietuvos interesas yra, kad nebeliktų formato 16+1. Ir aš informaciją, kurią aš disponuoju, aš manau ir laukiu to, kad Čekijos Respublika bus toji, kuri paseks Lietuvos pavyzdžių, estai taip pat tam ruošiasi, taip kad tas formatas yra skaldantis. Ir Kinija jisai buvo reikalingas, kad panaudotų tą senai žinoma tiesą, skaldyk ir valdyk. Tai štai tas 27+1 būtų gerokai efektyvesnis bendravimo formatas iš Lietuvos perspektyvos žiūrint. Aleksandrai, koks Lietuvos interesas jūsų akimis turėtų būti? Aš manau, kad Lietuvos interesas būtų pirmiausiai kompensuoti galimą riziką, kalbant apie importą iš Kinijos, ką aš ir minėjau pokalbio pradžioje, tame kontekste naujienos yra pakankamai geros, nes Lietuvos importo iš Taivano ir iš Kinijos struktūra yra tokia pati praktiškai, tai reiškia, kaip ir galime čia stiprinti bendradarbiavimą. Na ir aišku, laikui einant stiprinti Lietuvos eksportą į Taivanį, nes, kaip ir minėjau, čia skaičiai šiuo metu yra beprotiškai maži, kas iš esmės reiškia, kad galima pradėti praktiškai... Yra kur aukti, jeigu maži skaičiai yra kur aukti. Taip, galima pradėti nuo bet kokios kategorijos ir palaipsniui ją stiprinti. Ačiū Jums, Aleksandras Izgorodinas, Rimas Varkulevičius, Laima Andrikienė ir Raigirdas Boruta buvo šiandien su Žinių radijo klausytojais. Ačiū, kad radot laiko. Linkiu visiems gražios dienos. Rimai, Jums gero formo ir iki kitų susitikimų. Dienos klausimas.